really know what to say this time. I usually play, I just try to be quiet. Sveiki visi, Wolves YouTube kanale stebintis pirmąjį tokį komandos gaming turnyrą ir mes su dideliu džiaugsmu ir nekantrumu pristatome jums Lietuvos krepšinio lygos reguliaraus sezono MVP Amadą Keiverį ir na, bus tikrai labai smalsu pasižiūrėti, kaip jam sekasi Call of Duty žaidime. I'm for sure gonna have a record though. Pamenu, kad dar pačiame pirmajame savo sezono interviu jisai užsiminė, kad mėgsta tai daryti, mėgsta gaminti ir Call of Duty yra vienas mėgstamiausių jo žaidimų, tai galbūt mums leidžia tikėtis tikrai gero rezultato. Matom jau tai, ko dar nesam matę, patrina jisai savo ginklą, tai daro kelis kartus ir iš karto Amadas Keiveris veržiasi į polimą ir iš karto nukepa varžovą. Kol kas galbūt net ir geriausia pradžia, iš kokių mes tik tai esame matę ir kaip Keiveris juda, pasižiūrėkite, koks judesys, na, wow, iš karto, pats nukepė, bet ir prasileido pirmoji netekta gyvybė. Bet kokiu atveju pradžia, oi, kaip gražiai kepa Keiveris, vis tiek susiranda, kad ir kaip stipriai būtų pasislėpęs jo varžovas, jisai renka taškus. Ir čia jau netikėtas svečias, nelauktas ir dar viena prarasta gyvybė. Užtikrintai Keiveris kala vieną po kito varžovus. Jeigu tokiais tempais, tai jisai labai greitai pasieks absoliučiai geriausią rezultatą, tai yra penktasis Wolves komandos žaidėjas, kuris ir krepšinio aikštelėje buvo sunkiai sulaikomas geriausiems Lietuvos krepšinio lygos gynėjams. Yeah, I got some experience playing this. This is my Call of Duty is one of my first games I started playing like online and stuff. So kažkur labai gerai pasislėpė, bet ui, čia vos neprarasta gyvybė. Mėgstamiausia aiški yra Amado Keiverio lokacija, tai yra ta dėžė. Ir čia du oponentai labai staigiai nukauti ir pats prasileidžia. Išsikviečia pagalbą iš oro. Įspūdingai žaidžia Amadas Keiveris, čia neabejotinai geriausias pasirodymas ir mes matysime geriausią rezultatą, tiesiog nesustabdomas. Nerealiai kapoja Amadas Keiveris ir tiesą pasakius taip vat gyvai. Ne tiek daug ir tekė matyti, bet kol kas tai geriausias, įspūdingiausias pasirodymas. Taip greitai. Triple kill, double kill, nuolatos, triple kill, vėl. Na, fantastinis pasirodymas, tiesiog nori žiūrėti ir mėgautis.
su pačiais įvairiausiais ginklais demonstruoja savo gebėjimus Amadas Keiveris, dabar su paprasčiausiu pistoletu renka jis toliau taškus ir akimirką pavyko sužinoti, kiek jau jisai yra surinkęs taškų, tai jau yra 35 nukauti priešai ir tai neabejotinai bus geriausias pasirodymas, todėl kad tik tai įpusėjo distanciją Amadas Keiveris, o jis jau turi tokį rezultatą, tai absoliučiai fantastinis rodiklis ir pavyzdinis tiesiog žaidimas, kaip greitai reaguoja, kaip greitai juda, kaip greitai nusitaiko ir koks nepasiekiamas jisai yra priešams, nes kol kas prarastos yra tik tai 3 gyvybės. What is that, 15 kill streak? Spūdingas sprogimas. And I usually don't play on like a big screen like this. Try to play like on a monitor or something. Easy to see things. Amadas Keiveris tiesiog daužo varžovus, kauna vieną po kito priešus ir absoliučiai tampa geriausiu Wolves Gaming Call of Duty žaidime, rezultatas, kurį bus labai sudėtinga pamušti ir paskutiniajam dalyviui, kurį pristatysime vos tik tai Amadas Keiveris pabaigs savo pasirodymą, o dabar norisi tiesiog žiūrėti ir mėgautis. I got killed myself. Prasileidžia ir pats Amadas, bet su savimi jisai nusinešė tikrai daug priešų. Fantastinis žaidimas, nėra čia ką ir pridurti, tiesiog amazing skillsai. Wow, ir akivaizdu, kad pasėdėta prie šio žaidimo tikrai yra. Online turėtų būti tikras žvėris Amadas Keiveris ir šiaip jisai žvėris ir krepšinio aikštelėje, fantastinis jo sezonas. Tikrai vertas MVP titulo ir kaip matome čia, ko gero MVP titulo jisai nusineš ir Call of Duty žaidime, kuriame sužaidžia fantastiškai. Got a little better this game. Ir jūs tik tai įsiklausykite į šiuos skaičius. 68 nukauti priešai, tai yra kažkas tai tokio, dvigubai geriau, nei buvo geriausias rezultatas iki šiol. Tai wow, Amadas Keiveris tikrai pademonstruoja įspūdingą pasirodymą. I just changed the gun. That's it. Ir tai buvo penktasis Wolves komandos žaidėjas sudalyvavęs Call of Duty lygoje. Liko vienas vienintelis ir jis, mes kažkodėl tikime, kad gali mesti rimčiausią iššūkį Amadui Keiveriui, tai yra Tomas Pačėsas. Ir po kelių dienų sekite Wolves YouTube kanalą, prenumeruokite ir gausite pranešimą, kada savo pasirodymą jau pradės ir Tomas Pačėsas. Na, o mes dėkojame už dėmesį, tai buvo įspūdinga ir manau, kad tikrai verta kokio reelso, kuriame sukarpyti tuos įspūdingiausius Amado Keiverio šuvius, tai gal taip ir nutiks. Žodžiu, sveikinimai visiems su vasara, su karšta vasara, geros jos linkime jums ir, žinoma, nepamiršti žaidimo. Tai iki greito.